Esu Vytaras Valatkevičius, po sprendimų skyriaus vadovas. Pirmasis projektas, kuriame dalyvavau, tai savitarnos skenavimas, kurį diegėme Estijoje, vienam didžiausių Estijos prekybos tinklų. Ir dabar prisiminus tą projektą, tai yra nuostabu, kaip įmonė suteikia pasitikėjimą jaunam darbuotojui ir nepabijojo jam patikėti projektų įgyvendinimą. Prieš tai buvęs vadovas mane kažką matė iš vadybinės pusės, kad aš galiu dirbti su žmonėm. Į mane investavo ir savo laiką, savo mokymus, jisai literatūrą dalinosi ir jo dėka turbūt ir atsiradau šį čia, kur esu dabar. Manau, kad aš esu lojalus, todėl kad jaučiu įmonės vadovų pagarbą ir pasitikėjimą, dėmesingumu grįstą elgesį. Turiu nuolatinę galimybę tobulėti tiek asmeniniam, tiek profesiniam gyvenime. Ir svarbiausias turbūt dalykas yra, kad vis dar jaučiu pasitenkinimą savo darbu ir darbo rezultatais. Mano komandoje šiuo metu yra 16 žmonių. Stengiasi būti lyderiu, tai yra aktyviai veikti, prisimti atsakomybę ir suburti ir motyvuoti tą komandą. Tai kaip mes motyvuojame tą komandą, tai suteikime galimybę priimti jiems patiems sprendimus, perspektyvą tobulėti ir suteikime supratimą, kad jų indėlis į bendrą tikslą yra vertingas. Skyriuje turiu du žmonės, kurie buvo vienu metu išėję pabandyti savo karjeras pratesti kitur. Tačiau grįžo jie, vienas galbūt po savaitės netgi, kitas po pusės metų. Tai tik parodo, kad geriau negu trumpai, tai niekur nebus.